Trinukų mama Simona Lipnė nusprendė nebetylėti, kokia yra tikroji socialinių tinklų žvaigždės populiarumo kaina. Šią storą karvę tu turim tai, tu tipo svirpiam aštuonis ir tu sakai, kad tu esi kuda, tyčiasi iš vaikų, kaip jie atrodo, kad jie yra invalidai. Kaip prasme, tai yra psichologinis realiai smurtas, jie to nesupranta, tai tiesiog aš kreipsiuosi į policiją. Šiandien Simona papasakos savo tikrąją gyvenimo istoriją. Vaikystė be tėvo ir pykčiai su mama. Kodėl nepilnametė išėjo iš namų ir apsigyveno viena? Man mamos pykau. Iš tikrųjų, ta prasme, vyras, jeigu nelaimingas, jis ir išeis. Sveiki, Simona Lipnė. Vos 24 pagimdžiusi trinukus, tapo ne supermamytė, o tikra socialinių tinklų žvaigždė. Tačiau žinomumas turi savo kainą. Ir labai skaudžia. Šiandien Simona prisipažįsta, kad jau visai netrukus ji bus priversta varstyti teismų duris. Socialinių tinklų žvaigždės, grožio specialistės Simonos Lipnės namuose sostinėje, veiksmo niekada netrūksta. 2 metukų trinukai Herkus, Patricija ir Emilija dabar itin aktyvus, todėl tenka suktis ne tik jai, bet ir vaikų aukliai. Vis dėlto Simona nėra tipinė mama, pamiršusi asmeninį gyvenimą. Priešingai, 50 tūkstančių sekėjų socialiniuose tinkluose turinti jauna moteris traukia ne tik mamų dėmesį. Ji visada pasitempusi, nevengia seksualaus įvaizdžio, o socialinėje erdvėje drąsiai kalba apie ką tik atliktą plastinę operaciją ir kitus kūno patobulinimus. Trinukų gimimas padėjo Simonai išgarsėti, pristatyti visuomenį save pačią ir šiandien moteris džiaugiasi, kad sugebėjo tinkamai išnaudoti šį savo išskirtinumą ir iš to užsidirbti. Iki šiol internete Simona buvo drasi, pasitikinti savimi ir regis, nebijanti atšauti piktas replikas laidantiems komentatoriams. Tačiau šiandien Simona prisipažįsta esanti palaužta. Aš storą karvę, tu turim tai, tu tipo svirpiam aštuonis ir tu sakai, kad tu esi kuda, tu prasme, tai yra psichologinis realiai smurtas, jie to nesupranta. Kabinėsi, kaip tu vadini vaiką, kaip jie šneka, kiek jie šneka, tyčiasi iš vaikų, kaip jie atrodo, kaip, kokie jie yra invalidai, kad jie yra nenormalūs. Kad, nežinau, nu, iš visko. Nu, iš bet ko, ta prasme, iš oro. Tai, pavyzdžiui, dėl to storumo ir ten pačiu metu 60-58 kg. Aš storą karvę, tu turim tai, tu tipo svirpiam aštuonis ir tu sakai, kad tu esi kuda, tu pažiūrėk į savo veidrodį, tu ten tu tikrai nes dydžio tavo ML, tipo, ką tu čia meluoji visiems. Simona, o niekaip neveikia tavęs? Tu esi tau neskaudu? Nu, nebūna kartu, veikia, kad veikia, mane, bet, ne, nu, negaliu pasakyti, veikia. Mane tuo, tą sekundę, kai mane tai pasiekė, mane sunervino, bet tą dieną aš atsikėliau, o jezu, tegul. Nu, ta prasme, tiesiog aš kreipsiuosi į policiją, aš kreipsiuosi į teismus ir kai, va tada, kai tie žmonės, kurie labiausiai, va tai favaro, stumė, ten ir taip toliau, tai va kada bus va ta jau riba, tai va tada, kai jiem reikės susimokėti baudas, kai jiem reikės atsakyti už tai, ką jie daro, tai va tada bus jokinga. Nu, ta prasme, man dabar jau yra jokinga, o tada bus labai jokinga ir tada man jau labai gaila bus. Nes man dabar jau gaila yra, bet aš sakau, aš čia yra laiko klausimas. Prasme, jie tiesiog kažkurią tai dieną turės už tai atsakyti. Ne viena mano pažįstama yra tai padarius ir jiems teko mokėti porą tūkstančių eurų baudas. Tai, nes yra šmeištas, yra šantažavimas, yra bandymas gauti kažkokios tai melagingos informacijos ir tada ją panaudoti prieš mane. Nu, ta prasme, tai yra psichologinis realiai smurtas ir jie to nesupranta. Kitas dalykas, labai daug yra žmonių iš mūsų artimos aplinkos. Aš esu jau porą išsiaiškinus, tai tiesiog manęs atsiprašė. Kurie rašo apie tave? Ką, giminaičiai. Nu, tai rašo. Sakiu, su atformu. Ką rašo? Nu, ir kitos, ta pati gaidelė, lengvai išnekėti, turi auklę ir čia kažką. Vaikus numetus. Jo, vaikus numetus, jo. Tiesiog, labai yra keista pagalvot, kad net ir iš to pačio, pavyzdžiui, mano namų kiemo yra moteris, kurios sėdi tuose formuose ir rašo dalykus, kad aš esu jos kaimynė ir aš, vat, pavyzdžiui, ją matau. Ir, pavyzdžiui, jinai turi 3 auklės, jinai išeina kiekvieną dieną pasidažius ir save tik tai fotkina. Simona ir Mindaugas Lipniai per metus laiko spėjo susižadėti, susituokti ir susilaukti trinukų. Moteris neslepia, labai jauna norėjo tapti mama. Gal dėl to, kad gyvenimas užgrūdino, Simona augo su mama. Tėvai išsiskyrė, kai mergaitė buvo 7. Tėvo trūko. Tačiau santykiai su mama buvo tokie įtempti, kad ji dar būdama nepilnametė, viena išsinuomojo butą ir pradėjo dirbti. Mama nenorėjo man duoti pinigų, net tų, kuriuos kaip alimentus gaudavo iš mano tėvo. O aš labai norėjau gerai gyventi, sako Simona. Aš jau iš namų labai anksti. Aš išėjau, kai man buvo 17
17 metų man buvo išėjau iš namų ir išnamavau butą. Tai nu, aš turėjau dirbti, nes aš neturėjau, kas man išlaikys tą butą. O aš tokia buvau auganti visą laiką savo. Kažkaip daugiau pasesęs, turbūt praleisdau laiko nei namie. Aš labai sakau, tas anksti pradėjau dirbti, nes man reikėdavo pinigų, man tiek mama neduodavo, nu, tai ir sudirbsiu pati tada, jeigu ne, nu, kaip, ne mama, mano tėvas mane kaip ir išlaikė, nes bus tiek buvo elementai iki 18 metų. Bet aš tų pinigų nelabai gaudavau ir būda sunku jos gauti. Tai aš kažkaip pakau, kodėl aš dabar čia turiu visą laiką prašyti per pykčius. Man yra mažiau streso tiesiog dirbti. Simona ir Mindaugas vaikus pradėjo planuoti anksčiau nei vestuvės. Tačiau kai ilgiau nei pusmetį negalėjo susilaukti vaikų, moteris nusprendė kreiptis į medikus. Aš tiesiog jaučiau, kad kažkas yra negerai, juk abu esame jauni žmonės, sako Simona. Vėliau dėl galimybės tapti mama, Simona turėjo visą neštumą pragulėti lovoje, o po gimdymo ilgai gulėti ligoninėje su anksčiau laiko gimusiais trinukais. O bet gal dėl to, kad neturėjo tos pilnos šeimos, pati labai norėjo tos šeimos anksti? Jo, buvo tas, iš tikrųjų tas yra, ir aš nesu viena tokia psichiatrė, psichologė bendravusi, kad ir sakė, kad sako, pas tai, sako, yra viskas iš to, kad nu, nebuvo tos pilnos šeimos ir tau jos trūko, nes tėvas išėjo anksti. Išsiskyrė, nu viskas. Ir taip kažkaip atrodo, kad man tai atrodo kaip normalu ir viskas gerai. Bet dabar, kai gyvenu, tai labai nesinori tos scenarijus, nes man jis nepatiko kaip vaikui. Tai va, tai kažkaip taip ir... Pikai ant tėvo, kad jis paliko? Visiškai ne. Nes sekundės gyvenime nesupykus ant tėvo. Mažiausiai pikau ant tėvo. O ant mamos? Ant mamos pikau. Jo, buvo taip iš tikrųjų. Nu dėl to, kad kažkaip... Man tuo metu taip atrodė. Man ta situacija atrodė taip iš šono, pagal jų elgesį. Ir labai daug dalykų buvo tokių, kurie susidėjo ir man atrodė, kad gal dėl to aš dar tokia esu, kad man atrodo, kad aš turiu labiau pasistengti, pavyzdžiui, kai yra blogai. Nes vyrai yra vyrai. Nu, vyrai, jie ne tiek giliai, ne tiek daug galvos ir jiem bus blogai ir viskas. Moteris labiau pasigilins ir gal turi pasistengti ir mano, pavyzdžiui, babuška, kuriai 86 metai, mane visą laiką labai mokina, kad Simona, tu turi būti durna, bet jis taip ir sako, turi pabūti durna, patylėti, nusileisti, nesakyti, nu aš dar labai to mokausi, man sunku ir aš tai padaryti, bet iš tikrųjų, ta prasme, vyras, jeigu nelaimingas, jis ir išeis, o nelabai ten stipriai gilinsis, nu jam blogai ir viskas. Nesvarbu, kiek vaikų namuose. Moteris, nu, jo, moteris, tai vis tiek turi kažkaip labiau tą tokį, vat, fronto, nežinau, plakį, nu man čia gal taip atrodo, kad moteris turi labiau pasistengti, nes vyram kartais atrodo viskas per daug. Ne, tai ne, nu kažkaip, nežinau. Tai va, tai moteris turi tą tokį duoti ir spyrį ir taip toliau, ir to tokio stengimo aš daug gau. 26-erių Simonai galima pavydėti ne tik mylinčio vyro, trijų vaikų, bet ir nerūpestingo ir gerai aprūpinto gyvenimo. Socialinėse tinkluose matyti ir prabangus jaunos poros, nuosavi namai ir įspūdingos kelionės. O Simona nevengia demonstruoti ir vardinių drabužių. Niekas mums nepadeda, viską kuriame patys. Sako Simona. Kaip vyras juokiasi, mes dabar va pirkom bilietus, kadangi kaip pasistuoksime ir pakrikštysim vaikus, mes skrisim į Kretą atostogauti, bet su jais skrisim ir vyras juokiasi, sako, nu jo, sako, prieš 4 metus tai sako, nes mes 4 metai kartu, prieš 4 metus vieną savo nusipirdau biletą, sako, už 5 eurų, sako, pirmin atgal ir nuskrendi, sako, dabar, kai jau reikia 5 žmonėm pirkti su bagažais, tai sako, ta prasme, nebėra pigių bilietų rinkoje, tai juokiamės iš tikrųjų, bet nu taip yra, bet mes nesustojom gyventi, gimus vaikams, mes nesustojom dirbti ir mes dirbam daugiau tam, kad turėti, nebūtų to tokio, kur, nu, diskomforto. Mes nenorim jūs diskomforto gyvendami, dėl to taip atrodo, kad ai, tai čia reikia labai daug pinigų, dar kažką, bet nu, mes turim kojas rankas, kaip pati vat sakot, mes esam jauni. Tai kadangi mes turim galvas abudu, turim vienas kitą, mes turim palaikymą. Simona patikina, nereikia stebėtis, kad ji kasdien socialiniuose tinkluose rodo itin daug savo asmeninio gyvenimo. Ką veikia, ką valgo, kaip apsirengusi miega, kaip auklėja vaikus. Žmonėms tai įdomu, jie stebi mano gyvenimą, o man visą tai atsiperka. Ne kiekvienas tiek uždirba per mėnesį, kiek aš gaunu už įvairių prekių reklamas. Sako Simona ir patikina, kad visi vaikų žaislai, didelė dalis drabužių bei maisto, jai dovanoti įvairių prekės ženklų. Kiek reikia to laiko ar pastangų? Nuolat, va, tarkim, ir savo tą Instagram ir Facebooką palaikyti aktyvų. Nu, vat kasdien. Nu, aš dabar senai žiūrėjau, bet šiaip telefoną kažkada senai buvau pasižiūrėjus, tu man rodė, kad 3-3,5 valandos per parą gal ten skaitos. Įmanoma gauti 500 eurų už reklamą?
Aš gal pasakysiu taip, kad labai priklauso nuo tokios reklamos, kokios tu nori, nu, kokios prašo, ką tu ten jiem, nežinau, pažadėsi, kokiu ilgumu tas bus bendradarbiavimas. Nu, ta prasme, žiūri įvairiai. Tas man labai sunku atsakyti tokį, nes kiekvienas atvejis yra, nu, tarsi skirtingas. Jeigu man pasiūlys, pavyzdžiui, reklamuoti, čia mano draugė Viktorija labai patiks, jeigu man pasiūlys reklamuoti draudimą, pavyzdžiui, kažkokią aš pasakysiu 2000, nes aš nenoriu daryti tos reklamos. Simona neslėpė, jos vyras pyksta dėl to, kad jį kasdien nepaleidžia telefono iš rankų. Man tai tikrai yra darbas, ta prasme, ir aš tikrai būna ir pykstame su vyru dėl to, kad jis man sako, kad Instagramas suėda tavo energiją ir taip toliau. Bet aš pats pati tada sakau, tai gerai sakau, gali nesuėsti, bet tai tada reikės mums iš kažkur kitur pinigų gauti. Nu, ta prasme, aš tokia su, aš jau galėčiau sėdėti su auklė, va, pietų metas tiesiog, va, nežinau, ir pamiegoti, aš nemiegu dienom, aš einu, arba dirbu, arba važiuoju šiandien irgi važiuoju susitikimą, galėčiau aš nieko nedaryti. Nu, tarkim, neužsirbti pinigų galėčiau. Bet tada galbūt su vyru mes neišvyktumėm į jokią kelionę, nes reikėtų viską išleisti vaikams. Tai toksai užburtas ratas. Ir... O brangu turėti iš karto 3 vaikus? Aš padariau taip, kad tai nebūtų taip brangu. Ir mano toks tikslas ir buvo. Galbūt ne vieną nustebino Simonos atvirumas, kuomet ji vos nulipusi nuo operacinio stalo, dar gulėdama ligoninėje, ryžosi detaliai papasakoti, kaip pasididino krūtinę ir pati jai susitaupė daugiau nei 3000 eurų. Ar kad jau kelerius metus injekcijų pagalba didinasi lūpas? Jo, kur, ne, nes galbūt taip negerai skambo tas man toks didinais. Aš nesididinau, aš ją susimažinau ir tada mane padino, nes aš turėjau, moteris visą suprast, tarkim, turėjau D krūtinę. Visą gyvenimą man visi sakė, tu tai jau susidėjus. Nu ne, nebuvau susidėjus, bet jie buvo tikrai labai labai graži krūtinė. Ir aš kadangi maitinau vaikus 7 mėnesius savo pienu ir su pientraukiu, tai wow buvo. Nu tai jeigu buvo pas mane D, tai buvo F arba G. Ir aš pirkdavau ne savo apimties, o pirkdavau, pavyzdžiui, ne 75D, o 85, ten tarkim F. Nu tai ten, aš turėjau realiai ant galvos galėdavau susidėti tą kaušą. Tas ne, krūtinė buvo nenormaliai didelė, nes aš turėdavau pusę litro pieno kas tas porą valandų. Ir normalu, kad iš jos po to visiškai nieko neliko, nu, ta prasme, liko tiesiog odos. Ir man tai buvo labai didžiulis diskomfortas prieš save visų pirma, prieš vyrą, vėliau rengtis ir rūbai ir viskas, diskomfortas. Net nepatogu eiti, bėgti, nežinau, nu, ta prasme, man buvo žiūriai nepatogu. Ir tiesiog aš tada pradėjau kažkaip tai kalbėti apie tai, galvoti, taip toliau, aš surašiau operaciją, laukiau ir kažkaip pati taupiausi tos pinigus. Šiek tai vyras paskolino, bet pato aš jos atidirbau tos pinigus, bet irgi buvo pati, kaip pasako, ai, čia jai sudėjo papus, nesudėjo, susidėjau. Tada dar esi lūpas didinusis, ar ne? Jo, bet lūpas tai jau mano 7 metų darbas yra po truputį palengva ir, žodžiu, ilgas darbas čia buvo. Kitas per tą laiką jis paskaityti knygą, o aš eisiu, pavyzdžiui, prieš, nežinau, prieš išeinant, kol lauksi vyro, kol nusipraus, aš nueisiu pasidažyti, o kita galbūt nueis knygos paskaityti. Nu, na, prasme, čia tokie skirtingi dalykai labai yra, kad kiekvienas suranda savo ten tą tokią laimės formulę. Pavyzdžiui, man patinka, jeigu tokia yra proga, atrodyti kažkokia tai ten gražiai, kad mano vyras pagirtų, jaustis mylima, seksualia, gražia ir taip toliau, ir kad, nu, vyras atsimintų, dėl ko aplamai mes susipažinom. Tai susipažinom tikriausiai ne su kuodo ant galvos, ne su treningais ir neištepta čia snargliais visokia. Nu, ta prasme, susipažino su tą moterim. Tai man lygiai taip pat nepatiktų, jeigu jis būtų tik apsileidęs mirdantį susivėlusią galvą. Paklausta apie jos ir 6 metais vyresnio Mindaugo darnių santykių paslaptį, Simona neslėpė viešai itin dažnai gyrenti savo vyrą. Juk vyrams tai užaugina sparnus, sako pašnekovė. Vyrą reikia girti, kaip ir man patinka, kai man vyras pasako, kad aš gražiai atrodau, jeigu gražiai nepasako, aš sakau, ko tu manęs sakai. Tai aš galvoju, kad kiekvienam vyrui reikia to, nes vyrui reikia palaikymo, nes jisai dirbo, nes jisai stengiasi, nes jisai dirba sunku protinį darbą ir aš irgi būnu ir blogos nuotaikos, ir bloga, ir nepagiriu, ir nepasakau, bet kai tik prisimenu, tai padarau tam, kad jam būtų paskata stengtis ir toliau ir būtų tokių tėčių, koks jisai yra ir vyrų. Be to, išsiskirti mes niekaip negalėtume, nes trinukų auginti vienam tiesiog neįmanoma. Sako Simona. Mes net negalėtumėm išsiskirti, nes tai mes neužaugintumėm tų vaikų. Nei aš viena būčiau naktim, nei dar kažką, tai nei jisai būtų, nei aš palikčiau tos vaikus, nei jisai paliktų tų vaikų.
Mes jeigu išsiskirtume, mes vis tiek turėtume gyventi kartus. Mes su Mindaugu jau patikrinome vienas kitą itin sudėtingose situacijose, sako Simona ir prisimena, kad kai laukėsi trinukų dėl itin komplikuoto neštumo, medikai jiems siūlė priimti sunkų sprendimą ir vieną vaikelį iš gimdos dar neštumo pradžioje pašalinti. Tau siūlė vieną vaikelį atsisakyti, ar ne? Jo, nu, taip, dėl to, kad... sakė, kad tiesiog man bus lengviau išnešioti tada du vaikus, nes tris labai sunku ir gims labai stipriai neišnešioti, su labai daug ligų ir taip toliau, tai kažkaip tada... Sunku buvo priimti tą sprendimą? Kad aš net negalėjau jo priimti, neprimti, nes mano vyras tiesiog buvo kategoriškai ne. Tai aš nelabai turėjau pasirinkimą galvoti, ką čia daryti, nes mano vyras tiesiog sakė ne. Kurį, aš irgi kažkai man vyras tada pasakė, sako, tai kurį tu pasirinktum atsisakyti? Kažkaip du psichologiškai atrodo tikrai nedidžiausia vaiką tada, kažkaip gal mažiausia, nes nu, gal jiems sunkiausiai vystas, jis bus mažiausias, gal turės didžiausią problemą. O kas yra kišiausia, kad mažiausias vaikas pas mus buvo pats stipriausias sveikata. Emilytė jūs, ar ne? Jo, visiškai, ta prasme, jinai greičiausiai pradėjo kvepuoti, pavyzdžiui, be visų papildomų aparatų. Kas buvo wow, nu, tai kažkaip atrodo. Bet kaip gali atrodyti, kad tas ūgis ir svoris kažką lemia, atrodo visiškai ne. Patricija buvo sunkiausia ir negulėjo ilgiausia reanimacijai. Tai va.